kitas žmogus sunkavęs, nežiūrėkite, jam įveido ar į kamą, į kojas. Paimkite, nes jeigu žiūrėkite, įveido, nepaimsiu. Padarom pagreitėjimą, opa. Kostė, gulėjai. Gulėjai. Vyrai, vyrai. Vyrai, komanda, vyrai. Kūra maniakas, duokit visi greitai. Ką ta bunga? Kūrai. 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 Alberto, dirbi, Fotografuosit jūs? Ne, nu keletą kadrų padaryti. Aš jau pasisuksiu kartais, tai trupučiuką. Ne, tu mane šūktelėk ir aš iš kartą krentu ant žemės. O čia tai nesvarbu. Vai! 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 Vai
Kur eini? Kas čia krašte? Siaura krašte. Greit. Guliausia. Traukis. Jei smūtis tau koja. Kitai drąsiai lyg. Pane, lipa! O taip, lipa! Kokį dričkai gal, vyrai? Kur smėlis? Yra smėlis, yra. Drička, palau! Drička, čia darys skilių. Kaip prancūziškai tai tiesėjau? Dieve, šlapės išėjo, nieks nepavyko. Neatsileidžiat, vyrai. Aina, vyras, žodžio! Labai gerai padeda! Parime! Stumėjame! Dar žiūri! Lipa! Žiūri! Makaras netikėjo to pasą. Mano dėl. Kaip jis nesitikėjo, jis lydėjo, pristabdė gal pasą, vėl grįžtė pradėjo. Rumtynės kartu! Jis teisingai neprašoko, į priekį prisistabdė. Tu filmuoji? Aha. Jau filmuoju. Tyrimą dabar filmuoju. Jeigu, sakykit, jeigu mes maišom. Visam, Egi, ne tavo darbas. Dešimt, saiksi suga. Nemėtikit kamulio, vyrai. Greičiau. Lūžimas. Toliau. Apie kevų. Andriau, vėluoji. Andriau, nesistabdyk. Greičiau, vaik. Viskas. Egidėjau, viskas? Davai, šitas. Andriau, vaik į aikštę. Žaidi krašte. Kiem? Kiem krašte? Andriau, dirb, nebijo. Nereikėjo spirtau. Išėjo.
Kur tam aiškiai, kur gulėjo čia? O tai aš nežinau. Lipa! Kas ką čia gali būti? Stumė, stumė! Neri, žiūri žmonės! Ryčka aukščiau! Aide! Su tuo. Palauk, palauk, jam reikia šaldyti. Spalda daryškai! Labai gerai, lipa! Ant žemės! Ošia, ošia! Tavo skirmi trauk pat! Paskui skirmi! Nėra tu tepinu. Padeda vėl! Padeda vyra! Palaiko! Toliau! Padeda skirmi, padeda! Ilgai tu vietą! Padeda! Stumimą! Labai gerai! Taip, pūlės, taip, padedat, nevaikštot vieni! Gerai, gerai, nesiginčiai! Čia nuo spyrimo to... Pusė! Jensai bėg! Važiuom! Vyrai, dirba! Pralošėm! Čia žiūri ūsai! Ūsai laužia! Dirbk, Andriu, dirbk! Žolį! Я жую, я лечу, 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 я Pasiruošė tvėrį! Iškart lūžimas, lūžimas! O taip, iškart! Dragų! Iškart! Nereikia, nereikia būlėti. Dirba, dirba! Tribas pasilyk! Tribai pasilyk! Neprašau! Kur kitas, Andrius? Va, nubėk, lauk! O taip, gerai, laikyk! O taip, gerai, labai! Pakeitimas, lauk! Pakeitimas, lauk! Per autą nepraleidžia! Čia dirbam ant gaudančio! Dirbam ant gaudančio, pagaunam! Užpaus lautą! Padeda, padeda! Papi, padeda! Ieškai kamulio vieną! Jū! Siaura kraštą, siaura! Žiūrėk, Andriu, vaik padėti į 15 vietą. Ko tu dabar kaip garvežys pažinėjai? Mįstuėjau į centrą užimtų skatų. Greitai reikia viską daryti. Tu dabar pasmėgus?
Lėkit nugarą! Nu padedat! Jėk antrą, gal išbėgsiu, kas išbėgsiu, aš žaizdų gana pagalės. Gal išbučiuoti dar ką? Man buvo anksčiau, bet kai bėgsiu taigi pradėdė, jis pradėdė kurti. Man ar biškiai, kad mūsų netai aš galėčiau taip būti. Patsyra šiek tiek, man! Škarta! Valda, gavo, nosi. Atsitraukia! Gavo? Atnesk, jauniau, atnesk, nedarys taip. Jauniau, nestovėk už nugarų, į vieną liniją. Pelauto nepraleidžia. Nu, atvas! Mūlė! Ei, nieks neina, vyrai, nieks neina! Eina! Čia, vyrai! Labai gerai, labai! Ką, žemė? Ačiū, kai. Tavo, jau bėgi čia! Bėgi! Anais, padėt! Kamus! Pidžiolis, padėt, kalbės! Tupės, kalbės, kalbės! Mūsų tūkstų. Tiesi, Andrew Rauk. Jis pradėjo jau laužėsi kažką daro. Prasispyrk žemą. Stopo! Stažu, stažu, madam! Į koją! Valgi, kasla! Vienas! Ranka, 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 ran
Papa! Ale vi sajan! Ludiu! Dobra! A Roxana atgal, atgal Roxana, skirmi čiaužim. Ana, važiuojama! Ana, ir stovi. Tai dirbk, Ana! Dviesa, dviesa, dviesa eina! Dviesa! Dviesa! Vyrai, 40 metų dėda, jūs pailsim, sako. Dirbam gerai, galą žiūri, kazba. Špakai laužk devintą, špakai arčiau priekį. Žiūrė! Špakai, tu darai didelę klaidą, tu turi stovėti su savo. Žiūrė! Mes jos laimėjom! Jeigu nugara tu! Gerai, Makarai, gerai. Andriau, čia pas mane. Vienyje padaro, vienyje padaro, ten sustojit jų. Darė, darė, vyrai. Pati auta, Jančiai, pati auta, tu supranti, tu į priekį visada pabėgsi. Kiek aš turiu gerklę laidį tau, kad tu ant linijos turi stovėti. Jančiai. O, byla, gerai, palaikom byla. Siaura. Siaura viena. Andriau, lygiai, lygiai, lygiai stoji. Gerai, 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 gerai. Iki paskutinio nedais kamuolys. Laužiam, Andriau, greičiau. Greičiau, Andriau. Padėt, padėt. Ei, palaujau, prabėjusiu šį. Atjungi, atjungi, kamuolį. Andriau, lygiai, lygiai. Lydė, Aini Rička! Peržiūrėj, priešimėj! O, kreštis, nu! Pako, sudarai didelę klaidę, kokį tu pirmą liniją iš kartų nesakyti. Jensai, kur tu? Jensai, senai pusė. Kur tu atsidūrė, Jensai, vietą susirėti? Ana krašta mulė, anam krašte nieko ne. Tu vienas perėk kažką. Jų du tenai. Pralašėt, pusę žiūrė. Išėjo. Ну,
Валяв! Жам! Герой, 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 герой! Давай, Коричка! Ša, nekalbėkit po koją, ką? Būkit gėlį. Ваша писала.
vėlavimas yra, eina vėlavimas, vienas eina šalia naparnikas eina. Įvyko labai blogai. Atak iš pirmos jėgos. Nevėluokim vėris, nevėluokim vėris, antro karto nebus. Vėluojam vienas, kur kitas vis pasilieka. Andriau, drąsiau, mūsų dienas. Būtis iš eidėjų. Gerai, gerai, kai atakosi. Kala, kala, iš karto, iš karto. Stumiam, neieškom kamulio, stumiam! Padeda švakui, padeda! Pas mus kamuolys. Atsisukam. Neinam nugarą, vyrai, neinam nugarą. Alfredai, kalbėjom, neinam nugarą. Žiūrim. Mūsų autukas, vyrai, mūsų. Pakovojam, autau! Sueikit autas arčiau, labai dideli tarpai tarp jūsų. Nu, aš jau traukiu. Sueikit, susispaudžiam. Tavo, Jančiai, takuok! Tavo! Oje! Patiek, Jančiai, patiek! Ale. Siaura, Jančiai, siaura! Siaura! Siaura, Jančiai! Padeda priečiai! Палачи, вируки, я слежу! Ну, что еще под патроном? Там на прессе. Тебя что, не карту, бет? Ну, ты его пристрал. Ка норс дарит, я столек, супрандит, ты стови, начинай ка дарить. Ка норс дарит. Бегти с то камулю, курдоли, я у тебя ту бег, я столек. Уля, спардо, Ричка, тик да и некто будет. Вена, спардики, Ричка, тренери. Клетки, Ричка, спардо. Viskas tik ryčką spardu, tai ką dabar buvo jo atrankom, jau dviejų neturi būti. Žiedu! Ale pinaliau, priežiuoti! Galban! Papulčiu, ale! Палайко, Річка, палайко! Сеуна!
Хочу покинуть, я. Что? Что? Че, че, подел? Деньги шоу, покинь. Рай, две сад, валгу ее. Валя! Jis atreškiau. Jau žiūri, tai čia... Você é seu povo no chão. Che, mano, espira. Tchau, com cuca, camuluca. Камолюк, Анкупер! Не, не, толяу! Букет гери, подъемки толка! Нон трайло! Трайло дирбе! Сирос! Вейду, вейду!
Stoja, devintas, įsiema, devintas! Alberto, uždaryk, gerai. Kas ten, jo? Vaiko! Kas ten veikia? Iškalkit į kabuoną! Vienuoj, manau, vienuoj! Eini, eini! Gerai, padėk! Nu! Kriuk, kriuk! O taip, gerai, laikyk gintą! Gintą, stoj, greičiau! Gliuodam visi kaip. Gerai! Ir tu! Pirmą kartą matau, kad gintą žemą padarė. Geras, duok pėdžius. Pirmą kartą padarė. Gintas! Gerai, jis bokalas! Gintai, bokalas! Bokalas! Apkatkę darė, mano trenerio, o jūs pykstam. Aš užėntu, tai. Galą kas da, kontrolė atsigavo. Iš 40 minučių, ne kelnys. Išrinkti kabaliukus, parodžiu. Net. Ir eina. Va, kamalė, byla! Palaiko, nu uždaryt. Ką, kaip jie prašuo nusilintą, ką jie uždaryt? Padeda, padeda! Padeda, smakvas! Padeda! Kodėl vienas eina? Palauk kitų! Ne. Tai pats lašytai. Rugsienai, tu pačiam krašte, aš sakiau. Rugsienai, pačiam krašte, kur Rugsienas jaunas? Pačiam krašte jis turi būti. Joj, Makarai užims siaurą. Joj, joj, davai. Nu, 14, tu visą laiką čia turi būti. Ar vienam krašte? Nėra tavo krašto, tavo visi kraštai, tu esi kraštinis. Gal pavyzdžiui. Ir garantuotas galvojimas. Ložimas! Ložimas! Atitraukiam! Lagai gintai! Atitraukiam! Gerai, sada arčiau, čia nedėl. Vyksa, po galo metrų gintai. Jauniau, autuką greitai. Gerai, malačius gintai, malačius. Nebėk nugarą, jauniau. Parodyk, kad trauma, mulė, parodyk teisėjui, kad trauma. Teisėjui parodyk, kad priešininkų trauma. Jau jie visi griūna tie senukai, tempą dar pakelkit vyrai. Dar, dar, dar. Skalaukit, negerkit, skalaukit. Skalaukit, burkas. Negerkit, skalaukit, burkas. Dagliau, vyras, dagliau, vyras. Jau lošia. Rukšėnai, užimt čia dabar. Gerai, gerai, užimt dabar. Supratau, nu, nėra kada. Andriau, Andriau, autuką. Andriau, autuką. Gerai, palik ramybę. Ai, jo, katla, katla. Do, Labai gerai! Labai gerai! Devintas ieško kamulio! Aina! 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 Gerai, malai!
Наче вірай, зараз поставим! Iškart, užimas, skirmė. Aukai paleiktai, jau. Ir pats išvedi. Niek neina. Sadai pasilik. Малачі віри, дай нам інфір. Ir Raila visi pradeda ataką be įsibėgėjimo. Įsivaizduokit, jeigu prie kamulio Deivis ir jūs įsibėgėjo dabar, tai ką tie trintukai padarys? Taip, nereikia traukti, reikia atplėšti, kad toliau. Vyrai, niekaip vėris nepasirenkat žmonės. Kažkodėl tai 10, ima 13. Nu pasiskirstikit žmonės, kuo jūs lenkat čia? Kuo jūs lenkat? Kiekvienas savo žmogų, imkit, trečią liniją teis padėti jums. Trečią liniją nežino, ką daryt, kadangi jūs subėgat, susitraukat į krūvą. Nu. Imkit kiekvienas savo žmogų ir staigiai be jokių minčių. Kamulis išėjo be jokių minčių, griežtai prie jų pribėgat. Ir laukit, gaus kamulį. Čiukai, tu jim, vos ir visai išlės kamulį, tu susimertas paimti. Autė, susistumkit, vėl. Nesovėk, nesovėk, Я дуже Tavo. Tu žais, greita. Mes, Railai, mes. Dirbat, padėkit gaudančiam. Kumpis. Raila, atsistok šokas. Pakelk biškį, Raila, kumpį. Toliau! Greičiau gintai laužėt visi kartu. Laužėm visi kartu.
jie protauja, žiūrėk. Sukanta ką padaryti. Teritorijos laimėjimas. Regištas, juk nuneš jėga tuos 5 metrus. Prašau, bet. Ну, Я тебе дам сюда. Алексей! Гал рит от газ, ну? Бег! Sauliau, ruoškis. Tik baudų nedaryk, gerai. Skiriame tos vietos kaip žemėlė, tiesiai, lygiai greičiai, nes susigambo negali iki centro visų. Labai džiaugsmingas smūkis. Atsileidžia, vyrai! Gerai, kad nebūtų.
O, si, si. Была? Саприка, пакет. Была? Да, да. Выдышал, но? Нет, саприка. Stok ir jauta stok. Albertai, peržiūrėk dar kamuolį kaip įmi, kitaip bus priekis visada. Jis tam tam pilas laiko tokio. Kas čia jam pasidarė? Pamalia, ale! Dar vienas žmogus! Pastumė! Tai nereikalas, kad jūs ten stumė, berniukai, žemiau. Geltoni paleido kamuolį kažkaip taip. Siaurą! Siaurą reikia greičiau! Per ilgai! Greičiau prie linijos! Erikai prie linijos greičiau! Jie gyvena! Ūsą atsijungę! Gerai, gerai, Kazla, gerai, atsitaksa! Reikia, reikia! Ai,
А что как отпрошу, то кучу как отпрошу. Брат, брат! Грай, приятель, логично! Грай, пожалуйста! Грай, козлай! Ай, ай, ай! Дерва, мирай! Ай, грай! Давай, грай! Грай, грай! Грай, грай! Грай, грай! Грай, грай! Грай, грай! Грай, грай! Gausim daugiau. Nu, sėskis kol kas, ar galėtis sėsti. Paskiau mes tave paskiau ant pečių pasikabinsim. Ar čia visai patėlė? Neužstokit kamerą. Nieko, nieko. Tai man neužsimašys. Ale, panie, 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 panie